Sveiki visi, čia Ninja. Tai ką mes suvarėm visą savo bulvės katę. Tai sveiki visi, čia Ninja Tais Gaming ir mes žaidžiame survivalą. Jau penkta dalis ir mūsų tikslas šį kartą yra pastaryti teką. Tenais, pasigerinti lemba šuo vėl kasas. Pastaryti tiesiog tokį kaip ir modernų tokį kalno pagražinimą. Čia man nereikėtų. Viena, kai aš jūsų valgyti, pastėjau dar nesu. Gerai, dabar taip. Čianais mums reikės glaspeino ičiųjų. Jo. Klasas peinas. Čia va šitaip. Jo. Apstatom. Tai čia tokie du dalykai. Uždėkime šitaip. Čia. Karštelių lubom dabar daryti. Apstatysime čianais stumbriku. Šiaip tais be to filmavimo nieko šiaip ir nedariau, tik bulvės valgiau, nežinau kodėl, visai jūs įmiršęs. Tai sorry, kad dabar alkam jūsų gal čia žiūrėt. Nemanau, vis tiek kažko pavalgysiu. Oi, čia šito nereikėjo. Na va, dabar kažkas jau geriau. Čia vis tiek kažko tai. Ko tai man čia nekaip atrodo? Žinau, kad man reikia čia viską sulyginti, o gal ne. Vienu žodžiu. Paliksime kaip buvo. Paskui gal kokių dizainų patarsite. Ką čia turim? Kiek dar laisvos vietos tuose šonuose. Čia jau išlenga. Tai reiškia, kad čia bus siena. Šią sieną darom, nes čia išlenda. Toliau, ką čia turim? Čia iško. Šiaip būtų visai gera mintis padaryti nulipimą į kitą šoną. Ne šoną tą aukštą atrodo. Atrodo, jeigu mes taip čia nais užsitęstumėm. Bus tada kitas toksai aukštas. Todėl mums dabar prireiks laiptų. Prireiks nevalo rastus, atrodo. Na va. Virš ne, gal neužteks vietos. Vietos tai, kad užteks, bet reikės ir normalaus praėjimo. Kad eit toliau, jeigu tiesis. Aš čia nepatikrinu. Apačiai šių net nieko nereikės daryti, o kas tenais? Pagal, čia jeigu žolė, tai jau reiškia, kad čia nais, na, kaip ir nieko nebus, bet mes galėtumėm čia sudėti langą. Arba iš viso. Čia biškį nusikaskim. Ką mes dabar galėsime padaryti su tų dalykų? O va, kad tai terasa? Visai nebloga mintis. Tokia. Terasa. Nelabai čia tokia. Bet ant kalno. Šiais tokia. Nedidukė terasa mums čia. Šiaip tais mes dar galėtumėm truputį čia nais praplėsti. Kas neleidžia man. Fantazijom per Minecraft'ą nėra ribų. Tai pagal, kad nors taip su stilium padaryti. Čia ir taip. Ne, kažkaip ne kaip atrodo. Taip iš viso. Tokiais kringeliukas taip ir nuės.
savo serverio mintis. Va, ką su šituo čia, tai, čia taip ir palikti tą žemę, ar čia kažką reikės galvoti. Na, manau, kad reikės kažką galvoti, nes kažkaip labai dėlinas tas žemė čia taip. Na va, turėsime tokį modernų, ne modernų, nu kažką tokio, kažkaip tai gražų kalną. Toliau čia kažkaip atrodo ir praėjimas toksai. Bet gal ir man reikia dar stako šituot. Įdomu, kiek čia išeis, jeigu aš dar vieną uždėsiu. Ne, tada jau nebeina. Reiškias, apsėsim su vienu čia tokiu. Čia palauk, ne, bet čia išvedžiu, kas neišeis. Tad apsėsim su vienu, nebent... Nebent kas, nebent nieko. Ir čia na, sudėsim peiną, kurio mes jau nebeturime. Oi. Vėl grįžtų savo namelį mediją. Lemba. Aha. Šiek tiek stiklo. Užteks. Šiokiam tokiam laikui šį dar galėjau pasigaminti pilną staką. Bet tiesiog laiko aš sugaišiu, kai reikės ir pasitinsim, nes man atrodo, jo čia ir užteks į valias. Čia dabar klausimas, ar dėsiu už duris, aš pats to nežinau. Gal nereikia tų durų? Čia vis tiek tada bus. Nieko čia neįeis, nieko čia. Nepergyvensiu, aš čia jau taip labai. Ne, bet čia tai noris apsidėti taip. Su tom drikais, nes... Manau, kad kažkaip taip nekaip bus, jeigu čia neįsime. Gal ir ant viršaus iš tikrųjų gali būti šitas žemės ar būtų žaugtas pats. Bet anoje vietoje. Nežinau, reikia pažiūrėti visų pirma, kaip at, tai atrodys. Na, pusė vėlina, bet vis tiek. Geriau, kad nebūtų to vėlina. Tai va šitaip, jo. Tenais jau gamta. Vis tiek, kas mane duoda ramybės, tai yra... Ne, bet dabar taip irgi negerai. Šitas pataikas. Dėl to, kad čia nais... Gal reikia taip ir reikia čia nais padaryti. Bet iš kurios pasidarysiu, ar taip vingiuosiu, ar iš išorės aš vingiuosiu, dar to tik nežinau. O gal iš viso, tepame su stiklu. Gal bus ir čia pradžiau, bet ne, reikia jau čia iš tos pusės daryti, nes jungiasi su sienom. O su stiklu iš viso geriau už tos pusės, nes su stiklu jis labiau gal pritampa. Bet stiklą iš jų galima perlipti, bet tai nesvarbu. Štiek aš nekipsiu po tą stiklą čia. Na va, bet čia ir kažkaip man nepatinka. Čia reikėtų kažko kito. Ar pavyzdžiui, va tokį. Jezu. Nesiteka man šiandien. Šita serija gali būti šiek tiek netitikti laiką, nes neturiu aš tik laiko, gali būti gal čia ilgesnė arba čia trumpesnė, nes aš nustačiau timerį iš karto. Tai čia klaidą padariau, bet nesvarbu. Taip yra, taip yra. Dabar šitaip čia nais. Bet ne, reikia stonų. Stone brick sudėti. Jūs gal šiek tiek pritaps labiau. Kur mūsų crafting table aš čia pasiklydęs kažkur stovi. 4 man užteks. Ir sūnų aš čia dar pasimės lyg taip. Lemo šitą duobę. Jaučiu ne vieną kartą šiai įkrišį. Na va. Atrodo, kad... Oho, iškritau, įsivaizduojat. Ir da... O, jėzau.
čia nelabai. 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 Jo. Dabar turi būti intin atsargus, nes vienas nukritimas gali lemti nieko. Na, tai yra susirinkimą daiktų ir kitur. Aha, turime šiek tiek kažko tai paėsti, ar iš viso aš čia esu vargšas, o šiek tiek ir neturiu. Ir ko man dabar čia kaip aš gauti kažką tai paėsti? Ne, kaulų man rodos, ar kaulų aš turiu, bet aš jų nematau, jeigu nematau, tai esu aklas turbūt. Kažko paės turi, abuliu užlipti turėjau, bet aš jį suvalgiau. Gerai. Čia atrodo viskas gerai renkta. Toliau čia šitas dabar. Tik tiek įsimainykim, kad būtų toksai kaip ir gražesnis dalykas. Tai mes kažkaip čia labai greitai pasidarėm tos visus. Na, nežinau, kaip čia bus. Kaip bus, tai bus. Kiek spėsim, kiek spėsim. Bet mes spėjom, todėl dar reikės kažką naujo pradėti daryti per šią seriją. Jaučiu bus mano likti ir sandėliukas, nes nenoriu aš šitų stiklų daryti, o... Ką čia man dabar reikės sudėti? Žinau, kaip aš čia darysiu. Oi, baigėsi mano kirbukas. Gerai, dabar pasidarysime jį ironį, nes ironą turime užtektinai. Taip pat man jau užteks tikrai. Pagilėsi man čia rankį ir po kažkai dar galiu pasiryti batus, jeigu nukriščiu, kad... Arba kiti būna... Bet aš taip nedarysiu, iš karto pasakau. Kiti pasidaro, kad tipo specialės nužudimo vietos ir jam nereikia valgyti, jie naino nusižudo ir pas juos daiktai automatiškai ateina, tenai su vandeniu kažkaip. Bet aš nenoriu taip, aš noriu žaisti, įdomiau, nenoriu maisto. Noriu maisto gauti ir viską, nesuprantat. Jie ar mažai ten valgytų, jie ten vargšytų. Kad jie lengviau ten būtų žaisti, na, iškant hardcore'o niekas taip nesielgtų. Dar ten keturi čia gauti. Na va. Dar tai grindį susidedu. Čia labai mažai tritoje kažkaip. Ne kaip man čia išėjo tas sandėliukas, paskui gal praplėsiu. Čia tuščiai nieko aš nesudėjau lėktai ir sudėjusiu dabar einu pasigaminti čestu. Pamėlą reikėtų, visų pirma būna man reikia gauti. Arba, dar, tik tai šitą. Aš atrodo, kad aš šitus medžius skirtau. Ai, bet nesvarbu, pasigaminsiu aštuonius čestus. Sako, tik aštuoni išėjimus matyti. Labai nedaug atrodo, tai palyginus daug turėtų reikti. Na, bet matematika. Gerai. Šitaip. Na, ir kaip tik. Ten dar sudėsiu tvorą. Nežinau. Padarysiu. Bet taip bus. Kad ir dabar aš galiu mėsti tvorą sudėti. Užtiks man 4 iš 2 turėtų būti, bet dar jeigu kas, aš turiu menį, jeigu dar kažką sugalvočiau gražiau. Tai padarysime taip. Ir vieną pritrūko. Ką aš norėjau padaryti, tai... Nes čia jau nesusijungia su tais visais glaspeiniais, airbarais, kas čia užbaigino, ir fencomis visomis. O šitą mes pasidėsime. Šiaip dar reikėtų sudėti neimus. Na ką, dabar
mano, lipti. Jo, žinau, aš per ten dar, oi, šūtus, nulipimą pasitarysiu, nes čia mano, o, toksai, vos nenumirė. Per ten nulipimą aš čia, per kur nors čiučiut nukrisiu nuo trijų blokų ir viskas, aš miręs. Trijų blokų jaučimą. Na ką, prašau, kokia keulė, nu, kažką tik ką vis mėrė. Einu prie kaktų. Ne, ką. Aišku, tik man nebus gyvūnų, ką aš ieškau, tai dar ne vis. Tuo net bėg nebegalėsiu. Mirčiu. Tai va, šį kartą turbūt bus maisto paieškos, arba žinau, ką aš darau. Aš paimsiu ir nusikirsiu mėtį. Ir aš gausiu tokį dalyką, vadinamą obolys. Tada aš jį suvalgysiu, kad aš mėnes tai turiu. Dar žiūrim ir suvalgysiu, lengvai ir naktis ateina. Tai turim, tai mes galime nueiti namo ir pamiegoti. Gerai, kad pamiegotum papildytų HP. Dabar taip žiūri. Lengva. Man nesuodinu, kur reikia, nu. Vai, mano obolį. O. Oba, gerai. Ina, aš pamėgau, bet ne, dar ne laikas. Dar čiūt. Kažkas man parašė. Nežinau, jeigu išprašys, galės pasakyti, kas man dabar šiandien parašė. Vienas turbūt iš mano fanų, nežinau, iš mane pasakraibė, nes ar ne, bet prašė per komentarus teikti. Šurtas mėlis. Ne, aš rimtai. Iš kur iš atsirado? Keist. Nu, obolių, nu. Dar vieną obolių žiūrį, kažkai, nu. Nu, kartas jau baigs. Visą panas, viską pasirinko. Tik kartą, kad ten jie patys turėtų nukreisti. Bet aš nenoriu laukti, nes tuoj ateis naktis. Vai. Nu, boliuką, mažiuką. Vis tiek ir nu. Nu, ir dar vienas pilis man kažkur. Davai, namai. Come on. Na ką, negavome su obuoliuku. Prie kad nors, oi, gal geriau nebėgsiu, kad man papildytų kažkur, kad nemažėtų su tas šitas. Įdomu, ar tas taip saugo nuo viso damage'o? Pavyzdžiui, nu, kad tai flash damage'o, kai sproksta, ar tik nuo kirtimo. Nes. Nes nežinau, nes žinau. Dabar mano buvęs. Aha. Kaip visada. Buvo geris. Oje. Gerai. O plemba. Aš mirsiu. Bet nežinau, kodėl. Aučiai. Viskas gerai. Aš nemiriau. Keikų. Sargiai. Laiptuką. Dabar taip, kur mano obuoliai? Aha. Kur mano obuoliai? Oba, čia. Tačiau nei vien. Man salinukų nereikia, man reikia obuolių. Reikia tų prakeik. Ne prakeik. Sorry. Kažkaip. Obuolių. Reikia obuolių ir man reikia daug. O. Ačiū. Pasirinkti, kad užtektų. Ne, nerinksiu tiek. Tingiu. O. Čia buvo. Ne, nebuvo. Svoj. Gal ir buvo. Lova. Oba. Čia vienas. Dabar papildas mano kaip pusė. Oba. Gerai. Žiūrim, kas ten dabar. Mm,
tu? Than you ever have. Ule! Oba, kaip skilo man čia. Turėsiu daugiau ką paėsti. Na ką, kiaulė ninja, ne? Gerai, ninja pik visą. Nu tai ką, tu kiaulė, nu jau. Nukritai nuo medžio, jezu, kas čia per ninja kiaulė. Kur tu kitą, ovo, čia ninja kiaulė. Kas paskui namus rasiu? Aš labai, nes nelabai norėčiau pasimesti. Oho, kiek čia ninja kiaulė. Oho. Давай, давай, давай. Ага. Ага. Там то сосясались, а не? Ар не? Опа. Гера, жюрим, ка турим. Сосяс. Гера, оба. Nieko mes čia neturim, tik apu prarandam. Opa, opa, opa. Kur tie mūsų obaliukai? Aha. Čia nieko nėra dabar. Ava, tenais. Jo. Oho, makados. Jam bet gaunu tą kaip ir prarandu kažkaip žaibiškų. Oi, negali. Gerai, šį kartą rūpintimės maistų. Ir žiūrėsim, ką gerą turim. Aš buvau dykumoje. Čia kur? Čia tikram gyvenimą ir jūs... Čia... Kas čia buvo, aš dėl mano širpų kažkoks tai garsas, labai keistas, tai tai lėktuvas, tu esi, bet per šitą žaidimą nėra lėktuvo blemba, kai peržiūrėjau visas, kai aš nu širpų. Oblet, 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 oblet. Kas čia buvo? Iš kur galime dar gauti maistų? Komentuokit, iš kur galime? Pasakykite, iš kur galime dar gauti maistų? Be fermų, be medžių, be pigių, be kiaulių, be karvių, be pigių, be kiaulių. Toliau. Ar aš ten turiu? Bulvekas. Užaknės penkis. Yes. Einame. Aš kitą kartą paliksiu, čia man tegu pavo. Jūsų nieko nedarėjau, niekauju. Nedarysiu, tu pats galėsiu testinti, kiek užaugo kas kartą. Nu, gal kitą kartą. Labai bus kažkur išėjęs, ar vainti ir jūs nematysite, kaip augo. O, čia dar mano višta. Bet aš labai daug turiu kvalą ir aš žinau, ką sveikti, bet aš ne. Vudo. Reikia belė kiek. Nebėta, būtas pastraigo. Visas būtas, nebėta, čia nieko. Savo sandėlį, kuris yra taip toli, kad 5 metų iki jo. Ir nemba pripratęs už tokį kraką. Nebėta. Kaip alerginiai. O, dabar pasitaisiau, dabar. Aha. Einam į džiunglę. Žinau, iš kur gauti dar galime tų dalykų. Yra toks dalykas kaip kokabinai. Fail. Ir aš pasidarysiu sausainius. Bet reikės čia čia tų vytų. Lemba, aš vėl noriu valgyti. Oba, oba, oba. O, kiek daug radau. Įdomus, kom jis reikia kirti, turbūt sukirba, ne? O, atspėjau. Gerai. O, blemba. Čia aš išlaužiu už... O, karvė. Tok pieną. Bet ne. Tu štai davėjai kažką kito gero. Tik aš nebūsiu tikrėti kiaulį gripų. O,
Kodėl nepabėgo? O, kau triper! Jei, what the fuck? Mažytė katytė. Ai ne, ar tu pasirodė, nežinau. Man, juodo. Tik čia. Kur tu esi? Tik čia. O va? Žinau, gal kitas serijas pasimsiu kitą tekstūrą paką, nes tai suprat. Čia tekstūrą paką švis. Aha, mano 8 leveris reikės. Man deimanto, 2 knygų, ne, 2 deimanto vienos knygos. Pasidarysiu enchantment table. Ko čia dar turim, o dar vieną karvį. Jau kardas man pasimėgė. Oho, net 11. Aha, ko čia dar turim. Apple jungle. Nėra to, kaip ten, neprisimenu. No, I'm like a ninja, fucking ninja. O blamba, kaidys. Like a doll. Gerai, einame ant to templą, gal čia kažko ant viršaus bus, ko čia tipo secret labai yra. Ne, neatspėjau. Aha. Ten mūsų pusę nukirpti namelį, mėlį. Hajo! Lembu, jis nori vėl. Kaip pasišaut? Black sheep. Jo tas katės neša nelaimė, ne? Čia vyra nėra. Bet aš nemoks dar neprisiūkinau, nes nemoku. Man kažkodėl aš reikėtų pažiūrėti, gal tam išmoks. Kaip gauti kates? Tai jums klausimas komentaruose. Prašau, padėk. Nes aš nesu dar nekarto katės prisiaukinęs, moku tik šunį. Nes katės man stikas tam pabėga. Nes turim reikia kantrybės ar kuotės. Kulis. Bulvės, darysiu bulvę košę. Am. Reikia susirinkti. Čia aplinkui manęs pilna baltos avės. Baltų avės, nes pilna aplinkui. Vienu kiepti bulvę. O, man nesusikė. Tam bulvės. Kep. Gerai, čia dar mano mėsą. Toliau čia pasidės. Ir biškį dėstinės maistus. Nes dabar... Na, ne man, nors nesvarbu. Dabar tai. Dabar, vien žodžiu, ačiū, kad žiūrėjote. Su jumis buvo Ninja Tais Gaming. Kita gal turbūt serija mes nežinau, kita serija mes eisime, gal jaučiu vėl prisimainti kažko, nes nelabai ką turiu, taigi iki. Bombastic, fairly fantastic.